Šiuo momentu galėtumėte būti bet kur, veikti kas jums patinka, užuot sėdėję vienumoje su ekranu. Tad kas mums neleidžia daryti tai, ką norime, būti kur norime? Kasdien pabundame tame pačiame kambaryje ir sekame tuo pačiu keliu ir gyvename tą pačią dieną kaip ir vakar. Nors kažkada mūsų gyvenimas kiekvieną dieną buvo tarsi naujas nuotykis, bet pakeliui kažkas pasikeitė. Anksčiau mūsų dienos buvo laisvos, dabar mūsų dienos yra suplanuotos. Ar tai reiškia, jog mes augome? Būti laisvam? Bet ar mes iš tikro laisvi? Maistas, vanduo, žemė, patys pagrindai, kurių mums reikia išgyventi, priklauso korporacijoms. Mums nėra maisto ant medžių, švaraus vandens upėse, žemės ploto, kuriame galėtume pastatyti savo namą. Jei pabandysite paimti tai, ką duoda žemė, būsite nubausti. Todėl mes paklūstame taisyklėms. Mes atrandame pasaulį per vadovėlius. Metų metus mes sėdime ir ryjame tai, kas mums yra sakoma, lyg bandomieji triušiai laboratorijoje. Užauginti taip, kad nekeistume pasaulio. Užauginti, kad nebūtume kitokiais. Užauginti būti kopijom. Užauginti pakankamai protingais, kad dirbtume savo darbą, tačiau neklausinėtume, kodėl jį dirbame. Todėl dirbame ir dirbame, ir nebelieka laiko gyventi gyvenimą, dėl kurio dirbame. Iki tos dienos, kai tampame per seni dirbti savo darbą. Ir štai čia mes esame paliekami numirti. Mūsų vaikai užima vietą šiame žaidime. Mums mūsų kelias yra unikalus, tačiau kartu mes esame niekas kitas kaip kuras. Kuras, kuriuo yra varomas elitas. Elitas, kuris slepiasi už korporacijų logotipų. Šis pasaulis yra jų. Ir jų brangiausias išteklius nėra pačioje žemėje. Tai esame mes. Mes statome jų miestus. Mes valdome jų mašinas. Mes kariaujame jų karus. Galų gale, svarbiausia jiem yra ne pinigai. Tai valdžia. Pinigai yra tiesiog įrankis, sukurtas mus valdyti. Beverčiai popiergaliai, nuo kurių mes priklausome, kad mus maitintų, mus vežtų, mus linksmintų, jie mums davė pinigus. O už tai mes jiem atidavėme pasaulį. Kur anksčiau stovėjo medžiai, kurie valė mūsų orą, dabar stovi gamyklos, kurios jį teršia. Kur anksčiau buvo geriamo vandens, dabar gausu toksinių atliekų, kurios dvokia. Kur gyvuliai bėgiojo laisvi, dabar yra gyvulininkystės ūkiai, kur gyvuliai gimsta ir yra be galo skerdžiami mūsų patenkinimui. Daugiau nei milijardą žmonių badauja, nors maisto turime pakankamai visiems. Kur jis visas nukeliauja? 70% grūdų, kuriuos užauginame, yra sušėrimi gyvuliams, kuriuos mes valgome vakarieniai. Kam padėti badaujantiems? Juk iš jų negalima pasipelnyti. Mes esame lyg maras, šluojantis pasaulį. Plėšome tą vienintelę aplinką, kuri mums leidžia gyventi. Mes viską matome lyg kažkam, ką galime parduoti. Lyg daiktam, kuris turi kažkam priklausyti. Tačiau kas bus, kai užteršime paskutinę upę? Kai užteršime paskutinį oro gurkšnį? Nebeturėsime naftos sunkvežimiams, kurie atveža mums maisto. Kada suprasime, kad pinigai nėra valgomi, kad jie neturi vertės? Mes naikiname savo pasaulį. Mes naikiname visą gyvybę esančią jame. Kiekvienais metais išnyksta tūkstančiai gyvūnų rūšių. Ir laikas senka, iki tada, kai būsime sekantys. Jei gyvenate Amerikoje, yra 41% šansas, kad susirgsite vėžiu. Širdies ligos pražudo vieną iš trijų amerikiečių. Mes vartojame receptinius vaistus, kad šių ligų išvengtume. Tačiau sveikatos priežiūra yra trečia pagal mirčių kiekį nuo vėžio ir širdies ligų. Mums yra sakoma, kad viskas gali būti išspręsta investuojant pinigus į mokslininkus, kad jie gali išrasti piliulę, kuri pradangins mūsų problemas. Tačiau vaistų korporacijos naudojasi mūsų kančiomis, kad pasipelnytų. Mes manome, kad bandome išrasti vaistus. Bet iš tikro mes bėgame nuo priežasties. Mūsų kūnas yra produktas to, ką mes vartojame. Ir maistas, kurį valgome, yra sukurtas tik pasipelnimui. Mes užpildome save toksiškomis cheminėmis medžiagomis.
Gyvūnų kūnai yra pripumpuoti vaistais ir lygomis, tačiau mes to nematome. Nedidelė grupė korporacijų, kuriom priklauso žiniasklaida, nenori, kad tai matytume. Jie apsupa mus iliuziją, kurią vadina realybė. Šiuo metu mes save matome kaip pasaulio centrą. Rodome pirštų į technologijas ir sakome, kad esame protingiausi. Tačiau ar mūsų kompiuteriai, automobiliai ir gamyklos tikrai iliustruoja mūsų protingumą? Ar tiesiog parodo, kokie tapome tingus? Mes užsidėjome šią civilizuotumo kaukę, bet ją atėmus, kas mes esame? Kaip greitai pamiršome, kad maždaug prieš 100 metų leidome balsuoti moterims? Leidome juodaodžiams gyventi kaip lygiems. Mes elgiamės taip, lyg žmonės žinotų viską, tačiau yra daug ko nematome. Mes einame gatve nepastebėdami smulkmenų, akių, kurios stebi, istorijų, kurias jos pasakoja. Matome viską kaip foną prie manęs. Galbūt bijome, kad nesame vieni, kad esame daug didesnio paveikslo dalis. Tačiau mums nepavyksta sukurti ryšio. Mes skerdžiame kiaules, karves, vištas, žudome nepažįstamus užsieniečius, tačiau ne savo kaimynus, ne savo šunis, kates, tuos, kuriuos mylime ir suprantame. Vadiname kitus sutvėrimus kvailais, bei rodome pirštų į juos, norėdami pateisinti savo veiksmus. Bet ar žudome todėl, kad galime ir todėl, kad tai teisinga, ar tai tik parodo, kiek mažai išmokome, kad toliau imamės veiksmų apimti pirmykštės agresijos, bet ne pamąstymo ir užuojautos. Vieną dieną šis pojūtis, kurį vadiname gyvenimu, mus paliks. Mūsų kūnai supus, mūsų vertybės perims, išliks tik vakar dienos veiksmai. Mirtis mus nuolatos supa, tačiau jie atrodo nutolusi nuo mūsų kasdienybės, realybės. Mes gyvename pasaulyje, kuris yra ant žlugimo ribos. Rytojaus karuose nebus nugalėtojų, nes smurtas niekada nebus atsakymas. Jis sugriaus bet kokį galimą sprendimą. Jei pažiūrėsime į savo slapčiausius troškimus, pamatysime, kad mūsų svajonės nėra tokios skirtingos. Mus sieja bendras tikslas. Tai laimė. Mes plėšome pasaulį ieškodami džiaugsmo, net nebandydami jo ieškoti savyje. Daugelis laimingiausių žmonių yra tie, kurie turi mažiausiai. Tačiau ar mes tikrai esame laimingi turėdami savo iPhone'us, savo didelius namus, savo prabangius automobilius? Mes tapome atsiskyrę. Garbiname žmonės, kurių niekada nesame sutikę. Mes matome nepaprastą ekranuose, tačiau paprastą visur kitur. Laukiame, kad kas nors atneštų pokyčių, net nepagalvodami keistis patiems. Prezidento rinkimai – tai vienos monetos dvi skirtingos pusės. Mes pasirenkame veidą ir mum yra sukuriama pasirinkimo ir pokyčio iliuzija. Bet pasaulis išlieka toks pat. Mes nesugebame suprasti, kad politikai netarnauja mums. Jie tarnauja tiems, kurie finansuoja jų valdžią. Mums reikia lyderių, ne politikų. Tačiau šiame pasiekėjų pasaulyje mes pamiršome vadovauti savo patiem. Nustokite laukti pokyčių ir patys būkite tuo pokyčiu, kurį norite matyti. Šio būties taško nepasiekėme, sėdėdami ir nieko neveikdami. Žmonija išgyveno ne todėl, kad esame greičiausi ar stipriausi, bet todėl, kad dirbome kartu. Mes įvaldėme žudimo meną. Dabar įvaldykime gyvenimo džiaugsmą. Tai nėra apie pasaulio išsaugojimą. Pasaulis bus čia, nesvarbu ar mes būsime jame ar ne. Žemė gyvoja daugybę amžių. Kiekvienam mūsų pasiseks, jei išgyvensime iki 80. Mes esame blyksnis laike, bet mūsų poveikis yra amžinas. Mes galime panaudoti savo ekranus, kad suvienyti žmonės. Tai, ko mes neturėjome anksčiau. Internetas mums leidžia dalinti žinutę, bei suvienyti milijonus pasaulyje. Kol dar galime, privalome panaudoti savo ekranus, kad suartėtume, o nenutoltume. Kaip bebūtų, mūsų karta nuspręs būsimą gyvenimą šiame pasaulyje.
mes galime arba toliau tarnauti šiai naikinimo sistemai, iki kol nebeliks jokios atminties apie mūsų gyvavimą. Arba galime pabusti ir suprasti, kad ne evoliucionuojame, o ritame žemyn. Tiesiog mes prieš akis turime ekranus ir nematome, kuria kryptimi judame. Kiekvienas žingsnis, kiekvienas įkvėpis, kiekviena mirtis atvedė mus iki šio dabarties momento. Mes esame veidai tų, kurie buvo prieš mus. Dabar yra mūsų eilė. Galite pasirinkti, kurti savo kelią, arba sekti keliu, kurį daugelis kitų jau pasirinko. Gyvenimas nėra filmas, scenarijus nėra parašytas. Mes esame rašytojai. Tai yra jūsų istorija. Tai yra mūsų istorija.